Daiktavardžių galūnių rašyba. Prisiminkime, žemė kėlė žolę, žolė kėlė rasą, rasa kėlė pasagėlę, pasagėlė žirgą. Kaip matote, žolę, rasą, pasagėlę, žirgą rašome nosines raides. Šie žodžiai atsako į klausimą ką. Labai svarbu taisyklingai rašyti daiktavardžių, kurie atsako į klausimus ką, kur, kame, kuo daug galūnės. Ar prisiminėte, kaip rašomi žodžiai atsakantis į klausimą ką? Žodžiai atsakantis į klausimą ką gale turi nosinę. Parink tinkamą daiktavardį šiam sakinukui. Teisingas atsakymas trečias. Pažymėkite teisingą galūnę. Teisingas atsakymas trečias. Ar prisimenate, jeigu žodis atsako į klausimą kur kame, gale visada rašome e. Daiktavardžiai atsakantis į klausimą kur kame gali turėti skirtingas galūnes. E, oje, eje, ije, uje. Įrašykite tinkamas galūnės daiktavardžių. Pasitikrink. Tikiuosi, tau puikiai sekėsi. Parinkite tinkamą galūnę. Teisingas atsakymas ketvirtas. Pelėda primena, kad daiktavardžiai, kurie atsako į klausimą ko daug, turi galūnę unosinį. Kurie daiktavardžiai atsako į klausimą ko daug? Pasitikrink. Tikiuosi, žodžius išrinkai teisingai. Parinkite tinkamą galūnę. Teisingas atsakymas trečias. Kuris daiktavardis atsako į klausimą ką? Teisingas atsakymas ketvirtas.
Kuris daiktavardis atsako į klausimą kur? Teisingas atsakymas - trečias. Sėkmės atliekant kitas užduotis.